gero baliaus. Pusrytis. Jeigu vyrui bloga, jis ieško žmonos. Jeigu jam gera, žmona ieško jo. Kaip vadinasi vyro būsena, kai jo gyvenime viskas gerai? Haliucinacija. Tikrai vyrai gyvena su blondinėmis, o žiepliai rašo apie blondinės anekdotus. Jo, šitas yra labai teisingas. Tai savo variantą galite siūsti mums m-1.fm. Sako, ar tu girdėjai, Petras žmona paliko. Eik tu savo, nu tai kaip jis vargšas laikosi. Dabar jau sako apsiraminęs, iš pradžių atrodė, kad iš laimės numirus. Vyrai neknarkia, sako, jie gazdina bobus, taip saugodami savo moterį. Tikras vyras turi mokėt pastovėti už save ir pagulėti už kitus. Vyras kaip lagaminas, stumti sunku, o palikti gaila. Jo. Kiekvienam vyrui kažkur yra ta viena vienintelė, kažkur jį žemėj vaikšto, tik nežinia kur. Todėl ne visiems pavyksta išvengti susitikimo. Žmonai sako, nupirkau žiedą su deimantu, tai jau 2 savaitės su manim nekalba. O tai kas yra, kodėl? Va taip, prieš pirkdamas tokią sąlygą iškėliau. Milijonieriai keliasi 4-5 valandą ryto. Pradedu galvot, kad mano močiutė kažką slepia. Brangus Sibiliatė, pakelkime už jūs šitostą. Tai aš ir pats kol kas dar galiu pakelt, sako. Kur gėriai? Ten ir reik. Supratai? Aišku. Skambina. Alio, vičiokai, žinok, viskas tvarkoj, mane vėl išleido, sako. Varau, lėkiu. Prie stalo sėdi vyras, tyli. Moteris tyli. Vyras galvoja, jau masto kažką. Geras. Britų mokslininkai nustatė, jog plaunant kojas, nusiplauna ir rankos. Man grinai absoliučiai vyrų logika tokia, žinai. Sėdi 2 kaimynai prie stalo, vienas kitam sako, nu, dar po vieną ir aš jau nekilnojamas turtas. Dar neseniai man iki pensijos buvo likę 10 metų, dabar jau 12. O dar sako, laiko atgal neatsuksi, sako, žinai. Sėdi vyras prie kompo žaidžia, moteris ateina, sako, leisk ir man pažaist. Klausykis, turėk sąžinės. Kai ploviai grindis, ar prašiau nors kartos skuduro. Vyras atvažiuoja į grožio saloną pasimti žmonos. Jį lipa į mašiną, vyras atsisuka, pasižiūri, sako, nu, nieko, bent jau pabandėj, sako. Bent jau pabandėj. Viršilo šauktiniai, ką tu darysi, jei naktį prie kareivinių prišliau už koks nors vyras? Aš, pono viršininką, pagarbiai palydėsiu iki lovos. gerutis, gerai, ieškam toliau. Taip, ką veikiat penktadienį, jis sako, išgeriam, o tai ką taip jau ir geriat kiekvieną penktadienį? Ne, kartais ketvirtadienį pradedam, sako. Žinai, čia nėra problemų labai kažkokių. Vyras įlėkė pro duris ir šaukė, žmona, greičiau į lovą. Žmona metė puodus, greit rūbų šalin ir į lovą. Vyras irgi pliumpti į lovą, abiem ant galvų anklodę užmetė ir sako, žiūrėk, kokį laikrodį nusipirkau, tamsoj šviečia. Vyrai, pas kurios gyvena katina, niekada nevaikščias namuose, bet rauzu, kad ir kaip būtų karštas, sako. Baisoka, žinai, mažaka. Vyras pareina iš naktinio klubo ir pareiškia žmonai. Zuiki, aš pralošiau tave kortom. Taip, kad gali pradėti ruoštis. Ką? Kaip tu galėjai? Nu, nesisekė, nu, vat kortą nėjo. Gerai, kad laiku sustojau, nes būčiau dar ir algą pralošęs. Paskutinį kartą klausiu, kada atiduosi skolą. Gerai, kad paskutinį, jis jau žinok, užknisais. Tai jis klausimai sako. Žodžiu, vyko kaime šokiai. Nu ir Onutė su Jonu grįžo namo, o Jonas kaime turtingas, pravardė milijonas. Ir tik tai po tos nakties Onutė suprato, kad jis iš tikrųjų yra milijonas. O, šitas geras, žinok, aš manau, kad galim šitam tikrai drąsiai dovanot. Aš dar galvat jo irgi vieną. Mano kaimynai sako, garsiai klauso tik tai gerą muziką, nesvarbu, nori jie to. Ir nesako man vienotai. Marijampoliečių šeima taip taupė, kad atsisakė siurblių ir nuo stalo dulkės vyras siurbė.
90% dėl avarijų kalti vyrai. Kodėl? Nes raktelius duoda moterims. Nu, čia toks, žinai, labai irgi bet atsiuntė. Gerai, klausykit, tai jūs mums parašykit, kuris medinis jums šiandien patiko labiausiai, mes jiems būtinai padovanosim mūsų pusryčio draugo dovanas. Vyras kaip ąžuolas, kiaušiukai kaip giliukai, sako. Gerai, viskas, tai laukim jūsų verdiktų. Vyras kaip kilimas, daug sugeria.